Dešimtoji pergalė iš eilės. Kaip vertina šiandienos žaidimą? Geriau puoliam, geriau gynėmės, pagavom gerą formą. Užsieniečiai mūsų kaip namie jaučiasi, irgi jau pagavo gerą formą. Smagu. Pagrindiniai aspektai, kas lėmė pergalę? Tai kaip sakiau, gera gynyba, kiek praleidom 5-4 taškus, gerai puoliam, viskas gavos pagal planą. Herkus Kumpijas minėjo, kad puikiai pildėte planą gynyboje, kaip pats vertina darbą gynyboje uždarytą Oskarą Pleikį. Gerai, va, praleidom 5-4 taškus, buvo varžybų, kuris vienas tiek sumeta, tai sakyčiau neblogai. Dėkui dar kartą su pergalė.